NordPass – slaptažodžių tvarkyklė paprastam ir saugiam skaitmeniniam gyvenimui. Saugiai valdykite savo slaptažodžius, kreditinių kortelių ir kitą jautrią informaciją. Važiuojam ir ta prasme, Žmonės nusprendė tokio vietoje pastatyti vienuolyną. Šiaip kaimelyje iš vis nieko nėra, nei vienos parduotuvės. Mes jau skaičiuojam paskutinės dienas Graikijai. Mes Albanijai. O mes neturim nei euro grinų, aš neįsivaizduoju, kas Nu turim, bet... Mama pasigaidino. Man dreba rankos ir širdis. Šiandien įsikūrėme štai tokioje nuostabioje vietoje, prie vienuolyno ant kalvos. Meteoro miestelis Metoera. Matoera. Matoera. Jo. Labai. Aš jūsų pusių mūsų kalvos, mes patys irgi ant kalvos, išsikepėm keptų bulvių šiandien vakarieniai. Užsikūrėm laužą. Štai va toks tiltas čia yra gražus. Arba... Kažkokių ypatingų nuotykių šiandien neturėjom, tiesiog važiavome nuo jūros. Ir atvažiavome iki čia, taip? O aš pasakysiu, kad mes ne tų krevečių užsivyrėm, o krabų lasdelės. Tėtis neskiria, kur krevetis, kur krabų lasdelės, o ne, tėtė? Ar skanu buvo aš tau? Šiaip skanu buvo. Ten buvo mėsos proteinų krabų lasdelės, šiaip skanu buvo. Tai gavosi taip, kad žmona padarė man vakarienę, norėdama pasidaryti savo, o aš padariau žmonai, norėdama savo. Taip. Aš labai norėjau šiandien keptų bulių, net jau važiuodamas jau įsivaizdau, kaip valgau keptas bulvės laužę. Vakar kepiam laužą ir gal kažko trūksta. Pasirodo, lietuviui trūksta bulbių tik taip prie laužą. Tai va čia jau važiuoju, seilės bėga, tai sustojau tik taip pas ūkininkų bulbių nusprikau. O žmona jau sako, o jau pajūrės Graikija, reikia krevečių pasidaryti. Tai buvo gavas atvirkščiai, žmona suvalgė mano vakarienę, aš jos. Nors pranešė lietų. O dabar važiuojame link Meteora vienuolyną. Kuris yra įsikūręs ant kalno skardžio viršūnės. Čia labai įdomus tokie gražus kalnai. Labai, labai, labai gražus. Važiuojam ir ta prasme, what? Jūs pažiūrėkit, kokie grožiai. Kit hebrytė, mes tik va išsirašėm ir dabar žiūriu, kad vartai uždaryti. Aha, kaip čia mus priimti? Jau čia nieks čia mūsų nepriims. Jiems priims. Ai, pirmos. Einam su muštiniu pasidarysim. Seniai valgiam. Urtė, pasirodyk. Biškiai pyksta dar. Kaiškiai pyksta, kad tik užmygo. Tas jausmas, kai nori patekti, bet negali, nes tiesiog yra kitoj pusė kalno viskas. Va čia va yra toks funikulierius, bet aš spėjau, kad jis yra asmeninė naudojimo. O ne turistam kilnot. O va ten va, matai žmona, kalne yra laiptų išskaptuoti. Nusprendėm į tą, kur didelis serpantinas vienuolyną nekeliauti. Ir liko dar valandą, kol atsidarys tas kitas. Mama. Taip, kol kitas atsidarys, tai užkandžiaujam, keliaujam, atsisėsim, pasigražėsim vaizdu. Nuostabiu. Va tokiu. Keliaujam va tokiu va tokeliu. Palai sieną. Ir iš tiesų išgirdau, kaip istorija, kaip susidarė šie kalnai. Tai kažkada čia buvo didžiulė upė ir čia buvo jos delta. Tai reiškia viskas, čia subėgdavo visas vanduo, visos kelios upės susijungdavo ir įtekėdavo
dabar bijau tiksliai pasakyti, ar į ežerą, ar į jūrą. Ir šitos uolos buvo pastovi plaunamas vandens. Tai čia kelios upės tekėjo ir išplovė tokias vagas. Taip pat dideli būdavo temperatūrų skirtumai, keisdavosi tai šilta, tai šalta ir vyko labai intensyvi erozija. Ir dabar vat turim rezultatą. Žmonės nusprendė tokioje vietoje pastatyti vienuolynus. Aš tai keliaujam tokiu skardžiu. Iš tiesų tiek aš, tiek žmona turim didelę aukščio baimę. Ir pagalvojom, kai užlipam ant kokio pastato, arba bokšto, ar varpinės bažnyčios būna belenkai baisu. Belenkai pabiem. Vaikai mūsų nebijo, mes bijom. Bet va čia eiti, tai pakankamai drąsu. Ir kažkaip nejaučiam jokios baimės. Tėtis pas mus šiandien va širdies smūgį negavo. Tvais. Urtė biškį paėdo, tėtis širdies smūgį iškart gauna. Aš stebiuosi, kaip tu čia gal vyną kokiai šovė, ten vieną važiuodama ar dar ką. Šeimyną išlaukė. Palaukėm pusantros valandos, papietavom. Merginos, man atrodo, jūs patekot į moterų vienuolyną. Gali tai būt. Visi jame dar gyvena vienuoliai, tik vat nežinau, ar moteris ar vyrai. Vienuolynas šitas yra pastatytas 12 amžiuje, įkurtas kaip mokslo ir švietimo centras. Buvo perrašomos knygos, mokinami vaikai. O šią dieną tai yra veikiantis vis dar moterų vienuolynas. Per antrą pasaulinį karą vokiečių buvo sugriautas, bet 1967 metais pilnai atstatytas ir renovuotas. Oi, kokiu vaizdingu maršrutu mes atvažiavome į šią salelę. Kaip tau, vyrė, ar patiko maršrutus, kurį parinkau? Šiaip kaimelyje iš vis nieko nėra, nei vienos parduotuvės, restoranėlis. Tai va, stojam čia pavakarieniauti. Ten yra šiek tiek jachtų, nėra parduotuvė, bet vyras kažkur rado vandens, kur radai vandens. Jachtų prieplaukai yra išvedžiota elektra ir vanduo, tai vieną butelį turėjom. Tai transportuosim su juo, tai išsivirsim kaip visada grikių, bet jau į pabaigą mūsų grikių, kaip ir kelionė. O taip atrodo stalo tvirtinimas. Viskai šiai gerai atrodo. Kokių grikių čia turi? Ekofrisas. Prikrovė mums. Paskutinį viskas. Viskas. Mergų mėgstamiausios kruopos. Panelių. Panelių mėgstamiausios kruopos, bet aš ne man artimiausia šalis, kur galima įsigyti, aš nežinau, kokie gal. Rumunija, Bulgarija. Mes gimaitės. Į pasaulio kraštą. Veizas rodo, kad važiuoja jūra. Panašiai jūroje važiuoja. Nėra čia tokio kelio grinai ant mėlyno, net print screen'ą padariau. Panašiai ir yra. Už abiejų pusių įlanka ežeras, nežinau, kas čia jūra. Įlanka, jo. Underwater tunel. Tunelis, kuris yra po vandeniu. Nu,
atvažiavom paprasčiausiu keliu ir nėra niekur privažiuoti, nei tilto, nei kelio. Nei kelio, nėra ant jūros, nieko nėra. Galvojom, kaip taip, kaip taip. Nes kaip vyras sako, tai čia planuojamas kelias, čia kažkada pastatys. Tai... Ne, po to važiuoju, sako, problema, taigi bus pažeminis šitas. Pažeminis tunelis, tai važiuojam atgal, ieškot pažeminę kelią. Salelę, Lefkada, miestelį. Važiuojam į parduotuvę, pasimsim ką nors skanaus ir važiuosim po plodimį. Darysim savo pietus. Papietavom, dabar liečiu žaidžiu. Vyrui daviau droną pažaisti, tai dabar atsijungęs iš skraidį. Taip, Zuiki, ką tu? Uždėtau batuką? Į pasaulio kraštą. Tai dar ir tiltas pats plaukė. Tai tiltas nuplaukė, savo norėjo, apsisuko. Aha. Jo, čia plaukintis pasisuka. Žiūrėk, va dabar čia atsitrenks, va. O, įsimontau. Kaip? Tai čia tipo ne tiltas, o keltas toks, kaip galėtų būti. Nu, 4 dienos, kaip nakvojame kur nors gražiose vietose čia. Graikijoje labai geras oras man papuolė. Ir naktį šilta, ir dieną šilta, ir... Ir vietų yra, ir kur šiek vietos tokios gražios, kad sustoju, bet kad ir dabar. Jeigu būčiau šiandien dušę pabuvus, tai norėčiau dar pas. Čia ir likčiau jau šitai vietai. Žodžiu, reikia mašinas patobulinimo, reikia nešiojimo dušą. Ypač, nu, šiltuoju metų laiku. Ne, tai šiltuoju, taip, kai mes keliavom, tai tom pačiam Irane tai buvo šilta diena, bet naktį tai šalta buvo, tai nebuvo tik malonu. Šiaip tai, jeigu ką, tai žmona mes žiemą keliavom. Šiaip tai jo, mes žiemą keliavom. Dabar jau pavasaras ateina. Tai labai, labai... Graikija mums kol kas labai patinka, labai faina. Labas rytas. Aš tai žodžiu visur skalbiu. Tai valaką išskalbiu iš džiūvą. Ja, ne visų skalbė. Nu, kur yra skalbėkė, ten nešrandu, ką skalb. Tipo, važiavom savaitę, bet rūbų išskalbti, tai buvo vėl du skalbimai. Aš neįsivaizduoju, kaip aš mes taip greitai išsikurvinam. Sumuštinį šiandien rado tėtis savo šitą sumuštinių easy kepyklą. Ir va dabar čia atsidarė ofisą, ane? O čia mūsų baseinai. Va ten irgi didelis baseinas yra toks, biš didesnis, čia mažesnis. Sveiki, bet man jauriai skanu šitie sumuštiniai ir pažiūrėk, jų daug pasidarė. Va. Merginas laimingas. Mes jau skaičiuojam paskutinės dienas Graikijai. Ir jeigu čia ne pasaulio kraštas, tai tikrai šios salos kraštas. Ir tiesioginė to žodžio prasme ir perkeltinė. Tiesioginė tai yra pusiasalis, kuriame įsikūręs senas švyturys. Tai bandom užkopti į jį. Aišku, mes kadangi esam jauni ir žvalos ir energingi, pasirinkom patį sunkiausią kelią. Šiaip lėjo... Kur te miega? Lėja rodo savo laipėjimo įgūdžius, nes jau su tėčiu tokiais keliais treniravosi. Kaip suprantu, merginas iš nuostabos taip puiku, nuostabu, ne? Žodžiu, atvažiavom į aukščiausią tašką prie švyturio. O dabar reikia kažkaip atbulinį važiuoti. Va, gal apsisuks. Oho. Karamėlė tai labai stipri kieta. Nu, vežt ar lėksi čia? Lėksi.
Visą gerą. Į pasaulio kraštą. Ačiū dėčių šakų pelaužą. Padame rūtinę. Tėčio padėjėjus. O ksiuša verta arbatą, o mes rūpinamės malkų. Ne, aš geriu arbatą. Jau geri arbatą, jau. Jūs... Ten tokia vėja, tai viskas labai greit dega. Mes visi čia pamiegojom su šeimyna, o žmona šiandien mus veža į Albaniją. Į Albaniją važiuoji, juokas jėkais, bet žmonai tai tikrai reiks dažniau duoti pavairuoti. Ateidėdė! Per 5 minutės sustvarkė. A kas yra? Va, iš karto Albanija. SMS-kiu. Tai šitą dabar čia jau tokia šalis, tai reikia interneto, pinigų, mačiau, irgi reikia. Jo, viską reikia. Šūnis tai graikiški dar kol kas ant pasienė. Žinokit, čia kol visi miegojo, mačiau kiek arklių, kokie vaizdai čia iš Graikijos važiuojant pajūrių link Albanijos. Tai labai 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 gražus pajūris ir ten mačiau daug šitų kemperių šitam pajūrį stovė. Jau galvojau stot, gal nežinau. Arkliai balti? Visokie spalvoti, rožiniai ir violetiniai. Nu ką, mes Albanijai. Nauja savaitė, nauja šalis. Liko kažkur apie 15 km iki mūsų pirmo sustojimo Albanijoje, pirmo miestelio. Ir mes taip važiavom, visur liktai kelio rodė, bet nu va, ne kelias. O mes neturim nei euro grinų, aš neįsivaizduoju kažkur. Nu turim, bet ten neturės gražos. A, su revoliutu, jo, matosi. Su revoliutu. Pagal kelto kokybę, tai tikrai matosi, kad turi būti ofisas kažkur su kartelėm. Albaniškų pinigų neturim, eurai irgi neturėsi čia tiek gražos. Va, kaip viskas veikia. Simple pimple. Va, žiūrėk, kokia kaina. Tai čia eurais? Tai 5 eurai. Tai eurai? Ne, tai arba tiek, žiūrėk. Tada mums tai čia iš vis jaučiu 7 arba kemperiai 10. Kortelė, davai, kortelė. Pažiūrėk tu ofisas koks. Ofisas, tai žiūrim, turi bankomatų šitą. Ne, a, nėra čia bankomatą. It is possible to pay with card? No, with card no. What to do? You have only card. Yes. Nu, aš einu į šitą ofisą, nusipirksiu su kortelį bilietą. Baisiai svetingai čia mūsų tinko albanai, pasitikė, bet gražinsim jiem pinigus. Ajo, pažiūrėk. Ajo. Nu va, prisparkavo, važiuojam iki miestelio 2 minutės, iki bankomato ir sakė grįšit, niekur jūs nesdėsit. Nu tai taip ir bus. 7 eurus kainuos, važiuojam iki to miestelio ir atgal grįžti. Nepatinka kainas plauk. Tai nepatinka kainas, turėk mašinų amfibijų. Nu tai taip aš ir sakau plauk. Nu va, pasieksim žemyninę dalį toje Albanijos. Kokia įtampa. Karamėlė ant kelto. O, prisparkuojam. Labai gera technologija ant linų. Viskas. Porą minučių ir mes žemynė. Tai va, išsiemėm pinigų, žinokit. 1000 reikėjo. Tai va, viena kupiūra 1000 yra. Sakom, skaičiuoja bankomatas, ilgai galvoja. Tai pyst vieną papiriuką į... Žodžiu, įsidėjau kortelę revoliuto į bankomatą. Taip lietai jie suvalgė, sakau, nu duok man tūkstantį, sakau. Sako, gerai, duosiu 1000, bet 500 paimsiu mokesčių. Nu, gerai, sakau, neturi iš ką rinkti. Kolas grįžinti reikia, tai važiuojam. Į pasaulio kraštą. Kur išsirašėt, gražuoliai? Šiandien turim intensyvę dieną su
150 km ir 3 valandom kelio bei 3 objektais, kuriuos turime pamatyti Albanijoje. Tai tolsime nuo jūros, bet pasižiūrėjau oras, tai bus šilta. Nenori mes to? Nori, nenori. Šilta vandens. Nori, nenori, šilta vandens čia negavau, tai prisimanifestavau, kad noriu labai sveikai čia gyventi, tai aš maudžiausi po šaltu vandeniu. Ir ką aš galiu pasakyti, visai neblogai, va, iškart tokia energinga. Tai va, esam mes kur tėti prie mėlynosios akies. Žydrosios gal akies. Žydrosios gal, jo, jau reikėtų sakyti. Žydroji Albanijos akis. Kiek domėjausi apie Albanijos gražiausias top lankomas vietas, tai manau, drąsiai galiu teikti, tai yra top 5 vieta. Ir pagal tai, kaip jie čia dabar ruošiasi, viską daro, tvarko, ruošia infrastruktūrą, tai panašu, kad čia labai daug žmonių atvažiuoja. Netgi ir dabar dar kultūristinis neprasidėjęs sezonas jau žmonių yra. Mes irgi norim pamatyti šitą nuostabią vietą, ar tikrai jinai tokia nuostabi? Užvakar per langą mačiau labai gražų vaizdą, tai išsirengiau visą su maikutė, viską sušalau. Dabar visi su mėgstyniais einam. O gražuolė su mėlynom akim eina prie mėlynojo. Tu praėjai gatvę, o gražuolė. Nu tu pažiūrė, koks žydras vandenėlis. Čia yra mėlynoji akis. Taip. Oi, mane vanduo, mes čia tapai. Atėjom į labirintą. Labirintą. Vau, žiūrėkit. Čia tokie akis? Jo. Vau. Kaip to? Nesu gyvenime matęs, iš kaip prasideda upė. Tai va, bet taip va, prasideda kai kurios upės. Kyla iš žemės, iš kaip čia, iš požemė, vanduo toks, matosi tikrai stipris ravenės net viršui. O čia gilu, čia bus kokių 10 metrų gal. Čia būtų galima nusokti. Drąsiai, drąsiai. Urtė jau norėtų. Mama pasigaidino, prisidronavo, kaip sakant. Ne, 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 va čia. Va, jis, aš jį matau, va čia. Tave neša iš kart. Nejakinga mergos, nei kiek žinokit. Man dreba rankos ir širdis. Man taip žiauriai, kai stai diena prasidėjo. Kas čia buvo? Nu, užsidegė kažkas, nu kas buvo? Eik tu savo, čia laimingai man pasibaigė šitą šimtą. Kas čia daro? Per valandą nei daug, nei mažai, kokie 800 eurų. Nuostoliukas. Ja.